Nors vasariška šiluma po truputį apleidžia šalį, vėstantis oras nei kiek negazdina Lietuvos baidarių ir klavimo čempionų Andrejaus Oleiniko ir Ričardo Nekrošiaus. Olimpiečiai sostinės Vingio parke suka apšilimo ratus. Labas rytas! Šios dienos treniruotė išsiskirs iš kitų. Dar pavasarį Lietuvos olimpinis fondas pradėjo gyventojų sveikatingumo ir užimtumo projektą Išjudink save. Projekto tikslas – skatinti visuomenę gyventi fiziškai aktyviai ir sportu užsiimti ne tik sporto salėse, bet ir gryname ore. Lauko treniruoklių nauda yra ta, kad tu gali sportuoti lauke, gryname ore, bet kuriuo metų laiku. Ir tie treniruokliai atrodo štai taip. Jie yra įrengti 10 Lietuvos miestų. Juose gali sportuoti kiekvienas profesionalas ir mėgėjas. Gali sportuoti bet kuriuo paros metu, bet kuriuo metų laiku. Ir, kaip sakant, tai yra nemokamai. Vilniaus gyventojų itin pamėgtame Vingio parke tam tikslui buvo įrengtas specialus daugiafunkcinis treniruoklis. Mūsų šalies olimpiečiai palaiko visuomenės skatinimo iniciatyvą ir draugė su treneriu Sergejumi Sorokinu pademonstravo šūsnį įvairių pratimų lauke. Šiuos pratimus taisyklingai atlikti gali tiek pažengę, tiek dar tik pradedantieji sportininkai. Po bėgimo sportininkai daro pramankštą 15 minučių, tempimo pratimai ir dinaminiai pratimai, kad paruošt raumenis darbui. Dvidešimt sekundžių daromas atspaudimas ant lygiagrečių. Pradedam. Dar vienas pratimas – prisitraukimai ant skersinio. Sportininkai darys specializuotą pratimą, pritraukimas vieną ranką prie stulpo. Dar vienas spėspratimas, kaip mes vadinam, švitoklė ant skersinio. Darysim pratimą kojų kelimas ant skersinio.
Kviečiame visus vilniečius pasportuoti lauke, bet kurio paros metu, studentus, seniorus. Sportuokit su olimpiečiais! Išgelbėjai!